Skaidra Jančaitė ir Grigų ansamblis, Gražina Grigaitė Zalatorienė, Tomas Grigas ir Povilas Grigas, smuikininkas ir violončelistas. Šiandieną atliksime Grygo, Čiurlionio ir dar kai kurių lietuvių kompozitorių dainas. Viskas sukasi aplink romantizmą. Atrodo, kad romantizmas jau toks senas ir toks atgyventas, visi gyvena šiandieną, abstrakcija. Bet kuo labiau gilinuosi į šias dainas, tuo labiau matau, kad esu absoliuti romantikė. Ir labai kviečiu priartėti prie šio romantizmo, jūs visus. Nes jis nėra kažkoks konservatyvus procesas. Romantizmas tai buvo pirmasis, kuris kaip reiškinys pradėjo griauti taisykles visuomenės nusistovėjusias ir visokias kitokias konservatyves nuostatas žmonėse ir artino mus visus arčiau širdies. Tai klausykitės ir artėkite kartu su mumis prie širdies kartu su Grygu ir Čiurlioniu. Kauno menininkų namai. Čia gera būti kartu.